Labą dieną. Šiandien pas mus studijoje svečiuojasi gydytojas farmakologas Laimis Akramas. Sveiki, gydytojų. Ačiū, kad atvykote pokalbiui, kad skirėte savo laiką. Tai dabar paprašysiu gydytojų jūsų plačiau papasakoti apie maisto papildus, kam jie reikalingi ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį, renkantis papildus. Na, pirmiausia, maisto papildai tai yra medžiagos koncentruotos, mitybinės medžiagos, turinčios fiziologinį poveikį arba mitybinį poveikį, ir jie paprastai naudojami, kai mes nesubalansuojam idealią mitybą. Nes ideali mityba faktiškai iki šiol net dietologai iki šiol nežino, kas yra ideali mityba, ir skirtingų požiūrių skirtingose valstybėse dietas nagrinėja ir iki šiol ieško to aukso vidurio, kokia ta ideali mityba. Taip kad nepaslaptis, kad dažnai žmonės ir skundžiasi tam tikrais negalavimais, dėl ko išsivysto paskui didesni negalavimai ir net ligos, dėl to, kad mes mityboje neturim kažkokių medžiagų. Tačiau moksliniai tyrimai rodo, kad tam tikros veikliosios medžiagos, kurios yra maisto produktuose, bet jos dažnai negaunamos pakankamų kiekių, jos reikalingos tam, kad palaikytų normaliai organizmo būseną, imunitetą. Streso atveju vėlgi padidėja tam tikrų medžiagų poreikis. Nutukusiems žmonėms vėl tam tikri fiziologiniai nuokrypiai yra, jiems padidėjęs ir cholesterolis, ir dažniausiai cukraus kiekio padidėjimas, ir visos kitos negandos paskui siekia, dėl to, kad tų fiziologinių funkcijų nieks nenori koreguoti, jeigu mes jas ignoruosim. Taigi maisto papildai, trumpai tariant, tai yra ta priemonė, kuri gali tas būklės, kol dar neišsivystė liga, koreguoti, arba jau išsivyščius lygai, taip pat galima koreguoti tam tikras funkcijas, ko nepadaro kai kada vaistai. Sakykime, nutukimo arba diabeto gydyme. Dietologija kaip mokslas jau yra senai atrasta, kad dietologija kaip mokslas, tai yra mokslas apie mitybą, tai yra tam tikra prasme ir apie maisto papildus, kurie gali būti naudojami kartu su mityba. Tai senai nustatė, kad reikia viską integruotai daryti, reikia holistiškai daryti, o ne vien remtis tai tabletėmis, kurios koreguoja tam tikras funkcijas, bet jos ne visas problemas gali išspręsti vien dėl to, kad reikia žiūrėti į organizmą kaip į visumą. O kaip gydytojui atskirti, kurie maisto papildai yra kokybiški, kurie ne, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kai renkantis? Na, čia yra tikrai daug faktorių. Pirmiausia, tai kokybiškai ir nekokybiškai, tai labai sunku paprastam žmogui vertinti, bet keli požymiai, jeigu domitės ar šiaip jeigu skaitote literatūroje, tai pirmiausia reikia žiūrėti, ar sudėtyje tos medžiagos pakankamai kiek yra. Nes kiek atveju yra, kada įdedama medžiaga, parašoma, va, ten yra toks tai ingredientas, bet net kiekio nenurodo. Yra ir tokių papildų. Ypač tepaluose ten ir dar kitokiuose pavidaluose būna, tai dozės klausimas. Antras klausimas yra, kaip pasisavina, nepaslaptis, kad kaip pasisavina, sakykime, tą patį mikroelementą. Atrodo, cinkas yra cinkas, bet cinkas organinė forma yra vienas dalykas, neorganinė forma yra visai kitas. Taip pat ir magnis. Magnio oksidas beveik visiškai nepasisavinamas. Bet magnio citratas arba laktatas, tai yra organinė forma, jau visai kitaip pasisavina. Tai yra organizmui labiau priimtinesnė. Tai antras požiūris. Trečias dalykas, kiek tai yra tos medžiagos ištirtos kliniškai. Nes dabar galima daug visokiausių medžiagų, egzotinių yra ir viską ten iš kokių džiunglių ten atrasta ten žolė ar ką. Bet kai pažiūri mokslinių tyrimų, jeigu ir yra, tai jie kažkokia ten geltonoj spaudoj kažkas parašyta, ten kažkas tai tokio padarytos išvados, bet cituojamuose, moksliniuose, rimtuose žurnaluose apie juos nei kvapo nėra. Tai vėlgi reikia žiūrėti. Bet čia sakau, čia daugiau profesionalai gali tą pažinti. Eiliniam žmonėm tai tikrai labai sudėtinga, tačiau jeigu domisi, jie gali iš tikrųjų tą informaciją gauti. Kitas dar dalykas yra labai svarbu, kad medžiagų suderinamumas. Nes jeigu mes kalbėsim ar imuniteto klausimais, arba viršsvorio klausimais, tai jeigu mes žiūrėsime tai kaip problemą, kad pasiimsim vieną kažkokią medžiagą, imunitetą, žiūrėkit, pasiūlys kažkas, duokit cinką man, čia kažkokius čiulpinukus pavartosiu ir jau išspręsiu problemą imuniteto. Kiek tokių kalbų ir dažnai rekomenduoja. Arba ten ežuolė kokia nors, ne? Kaip jūs žiūrėtumėte, jeigu pas jūs ateitų, sakykime, meistras, taisyti mašiną arba, sakykime, šaldytuvą ir atsineštų vieną įrankį kokį nors.
Tai jeigu šaldytuvui remontuoti, jau reikia daug įvairių įrankių ir žino, kad ir tą reikės padaryti, ir tą reikės padaryti, ir galbūt kažkokius kyšius pakeisti, ir dar kažkokius tepalus ten panaudoti, tai organizmas yra gerokai sudėtingesnė. Labai keistas požiūris, kai mes galvom, kad imunitetą, va čia kažką tai biški pastiprinsim, va čia kokį vitaminuką duosim ir jau spręsim problemą. Taip kad va ta sudėtinė dalis, tos medžiagos, kaip jos tarpusavį sąveikauja, kaip jos viena kitą papildo, nes imkim bet kokią va, tą patį ir viršsvorio problemą. Taip. Jeigu jums sumažėja, sakykime, skydliaukės hormonų kiekis, tai yra, vadinama hipotireoidinė ta būsena, tai jums medžiagų apykaita mažėja, dėl to svoris auga. Kita problema gali būti visiškai dėl antinkščių. Dar kita problema gali būti dėl to, kad jūsų skrandžio žarnyno laidumas padidėjęs. Ir taip toliau mes galim krūvas identifikuoti priežasčių ir jeigu mes tik tai vieną priežastį spręsim, tada aišku mes visos problemos niekaip neįspręsim. Prakalbote gydytojo apie klinikinius tyrimus. Tai kas yra klinikiniai tyrimai? Klinikiniai tyrimai būtent ta turbūt vienintelė sritis, kuri gali parodyti iš tiesų efektyvi, tai gali būti ir vaisto klinikiniai tyrimai, tai gali maisto papildo klinikiniai tyrimai, tai gali būti medicinos bet kokio prietaiso arba priemonės kitos klinikiniai tyrimai. Tai yra moksliniai tyrimai, kurie palygina konkrečiai tos medžiagos, kurią mes tyriam, veiksmingumą. Aišku, mes galim tą veiksmingumą įrodyti tik tai tuomet, jeigu mes sulyginsim su kažkokiu tai, ta grupė pacientų, šiuo atveju mes kalbam apie pacientus, tai yra žmonės, nors būna ir klinikiniai tyrimai daromi ir su gyvūnais, tačiau mes dabar kalbam apie tuos klinikinius, kurie atliekami su žmonėmis, tai yra grupė, kuri negauna, sakykime, jokio arba gydymo, arba ten kitokių medžiagų, kurios nori parodyti, pavyzdžiui, cholesterolio kiekį sumažėjimą, arba svorio ten sumažėjimą, ar dar. Tai užduotis klinikinio tyrimo konkrečiai, ką mes norim įrodyti. Ir tada lyginam tą grupę, kuri negauna tos medžiagos ir su ta grupė, kuri gauna. Klinikiniai tyrimai atliekami paprastai, kad įrodyti, tai ne vien tik reikia atlikti patį klinikinį tyrimą, reikia statistiškai pagrįsti. Tai reiškia, kad mes turim paskaičiuoti, kiek turi būti pacientų, koks turi būti nuokrypis, kad jis būtų statistiškai patikimas ir panašiai. Taigi, vėlgi, jeigu žiūrėsime klinikinius tyrimus, ir remsimės tik tais, kurie cituojamuose žurnaluose yra, arba ten Medline yra tokia duomenų bazė, arba ten PubMed, kur yra talpinami tik tie straipsniai, kurie turi citavimą, vadinamą, kurie ekspertų išvadas. Tai tada tais klinikiniais tyrimais mes galim remtis. Vėlgi, tie klinikiniai tyrimai, kurie padaryti ne pagal tas taisyklės, priimtas, čia yra netgi vadinama gera klinikinė praktika, yra taisyklės tam tikros, kurios tarptautiškai priimamos. Tai yra visose išsivysčiusiose šalyse, vakarų šalyse, tos taisyklės maždaug jau yra harmonizuotos. Pavyzdžiui, Europoje tyrimai, Europos Sąjungoje, jie pripažįstami ir Amerikoje, ir kartais Australijoje ir taip toliau, ir ten jau tos visos šalys vieną kitą dažniausiai pripažįsta. Bet aišku, jeigu klinikiniai tyrimai kažkur tai, Mozambike padaryti, ar dar tai vėl, tai tas klinikinis tyrimas nelygu klinikiniam. Gydytojau, ar svarbu, kad maisto papildai būtų kuriami medicinos specialistų? Vat čia tai klausimas yra labai svarbus ir galima sakyti, jeigu taip būtų visada, tai galbūt į rinką nepakliūtų tokie, kurie, tikrai, aš galėčiau drąsiai pasakyti, turbūt 2/3, jeigu ne daugiau visų papildų, kuriuos matau lentynose, jie kelia labai daug abejonių. Aišku, iš maisto papildų, jeigu pagal apibrėžimą mes negalim labai daug ko tikėtis. Jeigu tik tai galvotumėm apie tai, kas apibrėžime yra. Tai yra maisto papildas, lyg tai net negali gydyti, lyg tai neturi profilaktikos ir panašiai. Čia gaunas teisinis reglamentavimas. Tačiau nepaslaptis, kad yra papildų, yra tokių veiklių medžiagų, kurios klinikinius, tuos pačius klinikinius tyrimus atliekant, parodo veiksmingumą nemažesnį negu vaisto. Tada kyla klausimas, o kodėl jie ne vaistai? O ne vaistai dėl to, kad paprasčiausia, tai yra keli klausimai, kurie užkerta tam kelią. Pirmas dalykas, tai
vaistai, kai kuriami, tai yra kūriamos naujos molekulės, dėl to jos patentuojamos, dėl to patentinė apsauga yra, dėl to galima investuoti, nesukant savo galvos, kad atsipirks investicijos. Dabar jeigu kalbėsime apie papildus, dažniausiai tai yra natūralios kilmės medžiagos, kurios jau nepatentuojamos, negalime užpatentuoti ramunėlių arbatos, arba ten kokią nors, bet kokią kitą žolelę. Tai va dėl to ir niekas nenori per daug investuoti, nors atskiri tyrimai, kartais mokslinės institucijos padaro tyrimus, kur per mokslinius fondus, jie parodo, kad mes turim gamtoje tas pačias medžiagos, kurios gali veikti nei kiek neblogiau negu vaistai. Bet ir teisinio reglamentavimo, čia jie skaitomi papildai. Nors jeigu senieji išminčiai pasiklausyti jų, tai geras maistas yra geras vaistas. Tai perfrazuosiu aš senų išminčių tokią logiką. Arba dar geriau pasakyta, pasakyk tu man, ką valgai, aš pasakysiu, kas tu toks. Tai reiškia, kad tai sveikatos pagrindinis dalykas, kaip mes vartosim tas maistinės medžiagas. Taip, tikrai. Kokia forma gydytojų vartojami papildai yra įsisavinami geriausiai? Čia turim nedaug pasirinkimų. Turim arba lašiukus, paprastai jie gerai pasisavinami, arba miltukus, kurie irgi įvairiom formom, tai yra specialūs tokie, kaip juos pavadinti, nes nelietuviškai sašet, maišeliai, kaip ten granulės tos tokios. Jo, granulės, jos irgi paprastai gerai labai pasisavinamos. Tabletės ir kapsulės jau čia priklauso nuo to, kokia technologija, nes yra vėlgi tablečių technologijos priklauso irgi, kur jos atsipalaiduoja skrandžio, ar ten plonajam žarnyne, ar storajam, ar panašiai, čia yra technologiniai klausimai. Tai negaliu pasakyti konkrečiai, bet iš tų, kas iš tokių formų labiausiai paplitus, tai tikrai tiek skystos formos, tiek, tos granulės, tai jos geriausiai turėtų būti pasisavinimas vien dėl to, kad jie neturi papildomų apvalkalų kažkokiu. Kaip tabletės, pavyzdžiui, ten padengtos kažkuo, arba kapsulės, kurios pati kapsulių sienelė irgi gali būti labiau pralaidi, mažiau pralaidi ir panašiai. Skystas, kai yra produktas, maisto papildas, ten dedasi kokie konservantai, ar ne? Žiūrint vėlgi, kas naudojama kaip tirpiklis. Jeigu tai yra kaip spiritas, tai konservatinių medžiagų žymiai mažiau, nes tai jau yra baktericidinė medžiaga. Jeigu yra ten koks nors sirupas, tai tada jau reikia tų medžiagų, kad mikrobai nesiveistų. Čia turi privalumą būtent ta forma, jeigu yra granulės, konkrečiai miltukai, jeigu jie laikomi tinkamomis sąlygomis, tai ten paprastai konservantų net nereikia. Supratau, tai geriausiai rinktis reiškia tada granulės. Kaip dažnai gydytojo galima naudoti maisto papildus, ar būtini tarpai vartojant? Čia iš tikrųjų daug spekulacijų tuo klausimu, nes paprastai jau kaip taisyklė pasakoma, kursas mėnesis ar 2 ar 3, paskui pertrauka ir taip toliau. Standartiškai gal ir taip dažnai būna, kad nebūtina pastoviai. Tačiau, jeigu vėlgi priklauso nuo organizmo būklės, jeigu, sakykime, mes turim kažkokį virškinimo sutrikimą arba ligą, pavyzdžiui, melabsorbcijos sindromas, kai neįsisavinimas tam tikros medžiagos, tai tokiu atveju mes pastoviai turim gauti tų papildomų medžiagų ir pastoviai vartoti tą, sakykime, maisto papildą. Kitas dalykas, kai yra irgi būklės, kurios nekinta. Pavyzdžiui, yra prediabetinė tokia būsena, kai vadinama metabolinis sindromas, kai sumažėjęs organizmo atsparumas insulinui. Reiškia, ta būsena niekur nedingsta. Jinai neišgydoma. Vadinasi, visada naudinga naudoti tokias medžiagos, kurios moksliškai įrodytos, kurios gali šiek tiek sulaikyti tą būseną, kad jinai nepereitų jau į didesnius negalavimus. Tai čia labai priklauso, čia nėra tokios vieningos sistemos, kad arba, dar kitas pavyzdys, yra dažnai skundžiasi, tai vaikai, tai vyresnio net amžiaus žmonės, tai senyvi ypatingai žmonės, atsparumas krenta, imunitetas krenta, sakykime, kaip vadinasi, jie kaip pasako, ir nuolat serga, biški tik perpučia vėjas, biški neusidėjo tik kepuraitės, truputėlį šalikėlis pasislinko ir viskas, ir iš karto anginos, pūlingos vystosi, otitai ir taip toliau. Aiškiai organizmui kažko trūksta, imuninė sistema nebesuveikia, nes yra nepilnavertis organizmo atsakas į tą nepageidaujamus kažkokius poveikius. Reiškia, tada mes turim bent jau
peršalimo sezono metu naudoti tas medžiagas, kurios sustiprintų imunitetą, kurios galėtų padėti kovoti su tokiais negalavimais. Artėja ruduo gydytojų, sakykit, o jau dabar reikia susimastyti ir pradėti stiprinti imunitetą? Manau, jeigu tikrai yra polinkis į tokius susirgymus, tai tikrai verta apie tai jau pradėti domėtis ir pradėti galvoti. Nes jau kai liga pradeda ir ypač dabar, kai su tais COVID-ais visokiais viskas, tikrai įrodyta labai daug dalykų. Pavyzdžiui, Anglijai vienas iš pavyzdžių. Net vyriausybė nusprendė nemokamai dalinti vitaminą D, kad sustiprinti imunitetą žmonėm ir pasirodo jau moksliškai įrodyta, kad tie, kurie turėjo labai sunkes COVID-nes formas, beveik 90 ar ten 5 ar 9 procentų, ten beveik iki 100% trūkumas nustatytas vitamino D. Ką tai reiškia? Reiškia, galvoti reikia jau iš anksto apie tokius dalykus. Kam reikalingos skaidulos? Pagal visuotinai pripažintas rekomendacijas, aišku, skirtingose valstybėse skirtingų tie kiekiai, kurie rekomenduojami per dieną, kad būtų skaidulų. Tai mūsų mitybai paprastai yra vos keli gramai skaidulų per dieną. Skaidulos reikalingos tam, kad jos, pirmiausia, tai yra mitybinė terpė normaliai mikroflorai žarnyno, o nuo žarnyno priklauso praktiškai visa mūsų tiek imuninė sistema, tiek visos kitos daugybė kitų ligų išsivysto, kai yra disharmonija su žarnynu. Tai va skaidulos pirmiausia reikalingos tom gerosiam bakterijom. Dabar, kadangi paminėjau, jų labai mažai mes vartojame, kaip taisyklė, vartojame vos kelis gramus per parą, o, pavyzdžiui, rekomendacija yra tokia, kad ne mažiau kaip 20 gramų. Kai kurios tų vadinamos dietologų asociacijos, pavyzdžiui, Amerikos, rekomenduoja net iki 45 gramų skaidulų. Įsivaizduokim, aš vaizdžiai galiu pasakyti, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad jeigu mes kur skaidulų daugiausia, pavyzdžiui, pupinėse, visuose tuose ankštiniuose, tai ten skaidulų nuo 15 maždaug iki 25% yra. Tai čia įsivaizduokit, kad suvartoti 45 gramus, kiek reikia jų, kiek tų suvartoti tų daržovių. Taip. O jau nekalbant apie tokius kaip pomidorai, agurkai arba ridikėliai, ten kur 90% vandens, tai ten suvartojus visą lėkštę bliūdelį tų daržovių mes gaunam skaidulų ne tiek jau ir daug. Jau nekalbant apie tai, kad apskritai dauguma žmonių daugiau mėsos patiekalų, kokį šnicelį, cepelinus, aš jau nekalbu apie dar kitus produktus, kurie iš viso skaidulų neturi. Pavyzdžiui, žuvis, kiaušiniai, pieno produktai, mėsa. Jie absoliučiai neturi, beveik absoliučiai neturi skaidulų. Kaip svarbu yra natūralios kilmės ingredientai maisto papilde? Manyčiau, pirmiausia tai, kad dažnai net nuostaba kelia, kai mes žinom, kad gamtoje yra medžiagos, kurios tikrai labai gali stipriai paveikti ir cholesterolio kiekį, ir gliukozės koncentraciją kraujyje, ir yra daugybė tos pačios skaidulos. Pavyzdžiui, jos ne vien žarnyno mikroflorai pagerinti ir kad atstatyti normalią mikroflorą, bet jos lygiai taip pat sąveikauja ir su imuninė sistema, jos lygiai taip pat mažina ir cholesterolio kiekį. Žiūrint dar, aišku, kokios skaidulos, ten irgi yra skirtingos, yra tirpios, yra netirpios, bet čia atskira tema. Taigi, yra tikrai daug priemonių, kurios gali natūraliai veikti fiziologinius procesus taip, kad mes organizmo būklę palaikytumėm normalią, sveiką ir būtumėm atsparus ir infekcijom, ir kitiem visokiem negandom. Kitas dalykas dabar, kai mes turim tokį arsenalą, bet apie jį per daug nesidomim, tai mums atrodo geriau kokią nors piliulę išgert, patogu, išgėrėm ir susitvarkėm viską. Bet kiekviena ta piliulė turi aibės visokių šalutinių poveikių. Tai reiškia, vėlgi, mes vieną gydom, dažnai neįvertinam tai, ką galim pakenkti. Taigi, čia vėlgi, aš nekalbu apie tai, kad natūralios medžiagos, jeigu neprotingai jas vartoti, irgi gali sukelti daug nepageidavimų poveikių. Bet tam ir yra, specialiai yra mokslas, yra klinikiniai tyrimai, yra visi kiti dalykai, kurie parodo, kaip jas reikia vartoti saugiai, prie kokių būsenų galima vartoti, kad tikrai nepadarytumėm savo meškos paslaugą. Ar vartojant maisto papildus galima pagerinti sveikatos būklę?
Tai čia tas klausimas, man atrodo, jau ir taip turėtų būti aiškus, nes vartoti šiaip savo maisto papildus dėl kažkokio tai kolekcinio intereso ar dar, man atrodo, neprotinga būtų, bet tam ir yra papildai skirti iš tikrųjų, ne tam, kad mes šiaip savo. Ir ne tam, kad mes galvotumėm, kad geriau nevalgysim, o pakeisim maistą papildą. Jokių būdų. Maistą mes gaunam, bet kaip minėjau, maiste ne visada gaunam pakankamai tų medžiagų. Pasakykit man dabar, sakykim, bet kokį žmogų, kuris einam gatvę ir paklauskim jo racioną mitybos ir paskaičiuosim, kiek ten yra skaidulų, pavyzdžiui. Ir vėl nustatysim, kad geriausiu atveju 10 gramų. O pagal, kaip minėjau, rekomendacijas yra minimum reikėtų bent jau 20 gramų, o dar geriau 45 gramus. Tada mes turėsim ir sveiką mikroflorą, ir turėsim, sakiau, ir imuniteto, nes dar ką noriu akcentuoti, dėl mikroorganizmo, kurie, jeigu yra sveika mikroflora, vietoj to, kad, sakykim, mėsos, žuvies perteklių valgom, kurie skatina puvimo procesus tiesioginė prasme, susidaro nitrozo junginiai, skylant baltymam, pernelyg didelis baltymų kiekis generuoja labai daug nitrozo junginių, dar vadinami tie heterocikliniai junginiai, kurie ir kancerogeninį poveikį turi, vėžį sukeliantį poveikį. Dėl to tiek padidėjo, kaip pagerėjo mityba, kai jau mes kiek jau po Antro pasaulinio karo pagerėjo pragyvenimo lygis, tai kodėl tų vėžių tiek daug padidėjo? Dėl to, kad daug pridėjom baltymų perteklių maitintis, daug tų susidaro mums junginių nepalankių sveikatai ir dėl to sutrikdom puvimo procesai, trikdo visą mūsų mikroflorą žarnyne, įsiveisia vietoj to, kad būtų bifidobakterijos, laktobacilos ir panašiai, kurios natūraliai turėtų būti. Ten puvimo bakterijos įsigyvena. Jos jau tada imunitetą neskatina, o silpnina. Jos mažina kitų medžiagų reabsorpcinius procesus. Tai yra įsisavina mineralų mažiau, dažniau sergam osteoporozę, dėl kalcio neįsisavinimo ir panašiai. Krūvos problemų pasidarom, bet vien dėl to, kad nesubalansuota mityba, o jeigu dar prie tos nesubalansuotos mitybos ignoruojam ir maisto papildus, kurie galėtų kažkiek palengvinti tą dalyką, jeigu nebesugebam tos mitybos pakeisti, tai jau tada ir turim rezultatą, kodėl tiek daug susirgymų. Tai visgi galėtų maisto papildai pristabdyti tuos puvimo proceso, tą puvimo organizmą? Taip, žinoma, ir yra tai moksliškai įrodyta, tai yra konkretus klinikiniai tyrimai, yra tikrai šis sritis jau paskutinius dešimtmečius labai stipriai vystosi ir tikrai galim rasti cituojamuose, kaip kalbu, normaliuose moksliniuose žurnaluose, kuriuos recenzuoja mokslininkai ir kurie negali patekti šiaip bet kokie ten klinikiniai tyrimai, o tie, kurie atitinka tarptautinius standartus. Ar gali maisto papildų veiksmingumas būti prilyginamas vaistų poveikiui? Teoriškai gali, praktiškai sunkus toks, daugiau galima sakyti jurisdikcinis klausimas. Jeigu žiūrėsim apibrėžimą, tai negalima prilyginti. Bet kaip gyvenimas rodo, kaip konkrečiai moksliniai tyrimai parodo kartais, tai papildai, aš nekalbu apie visus, kalbu apie tam tikras sudėtinės dalis, iš kurių netgi būna paradoksas. Parodo, medžiaga tikrai yra efektyvesnė, arba iki tol net nebuvo vaistų sudėtyje panašios medžiagos, o paskui žiūrėk, iš jo tampa vaistas. Po kiek tai metų, kol praeina visas tas instancijos, kurios tvirtina tuos klinikinius tyrimus, technologinius procesus, klinikiniai tyrimai vėlgi prasideda nuo mėgintuvėlio, paskui eina per laboratorinius gyvūnus, paskui didesnius gyvūnus, paskui jau žmonės. Tai yra ilgas labai procesas. Todėl tie net papildai, kurie, sakykime, aš geriau pasakysiu, veikliosios medžiagos iš augalų, kurios įskiriamos, pavyzdžiui, antivėžinio poveikio, kiek yra augalinės kilmės medžiagų, tarp jų ir vienos iš pagrindinių onkologinių ligų gydyme, aš jau nekalbu, kad ir doksorubicinas. Tai yra antibiotikas, antibiotikas tai yra iš mikroorganizmų, kuris įskiriamas ir gydo tam tikros vėžio formas. Taip pat ten paklitaxelis, doksicicelis. Tai yra daugelis tokių medžiagų, kurios tampa vaistais. O viena iš tokių įdomesnių paskutinių tendencijų, kur konkrečiai
iš tų grybų, kurie yra naudojami dažnai maisto papilduose, tai yra šitakė, reiši, o grybai, mediciniai grybai, japoniški, tai kurie naudojami jau tūkstančius metų tradiciniai japonų medicinoje ir ne tik japonų, pietryčių Azijos visoje medicinoje. Tai jie naudojami ir imuniteto stiprinimui, ir diabeto netgi, gliukozės koncentracijos mažinimui, ir tame tarpe onkologijai. Dabar iš jų netgi išskiriamas toks lentinanas, polisacharidas, kuris labai plačiai, vienas iš plačiausiai vartojamų augalinių komponentų, jeigu galima sakyti grybai augalai, jie faktiškai yra kita jau karalystė, bet vis tiek tai yra natūralios kilmės medžiaga, kuri labai plačiai naudojama onkologijai. Tai kaip ir dalinai galima prilyginti. Na, gydytojau, o jūs kaip medikas vartojate maisto papildus? Be abejonės. Žinau, kad jeigu žiemos metu, kai trūksta saulės, kai žinau, kad trūkumas bus vitamino D, kas neabejotina realybė yra, tai tikrai to sezono metu reikia. Vasaros metu, jeigu daug prakaituoja, daug aktyvų fizinį aktyvumą turi, sakykim, kad ir su dviračiu važiuoja ar dar kažkur gamtoj, tai reikia ir mineralų naudoti ir viską. Taigi čia natūralus dalykas, nes tiek su maistu, pavyzdžiui, gauti kalcio arba magnio arba ten kitų mineralų tikrai yra sudėtinga. Tai tada reikia juos papildyti. O jau nekalbu apie tai, kad jeigu iš tikrųjų, pas mane tai mitybos įpročiai nėra tokie, kad aš valgyčiau labai daug mėsos ar žuvies, tai bandau subalansuoti natūraliomis daržovėmis, bet aš įsivaizduoju, jeigu būčiau nepataisomas, sugadintas dietologinių požiūrių žmogus ir valgyčiau labai daug gyvulinės kilmės maisto, aišku, vartočiau daug labai skaidulų, tiek, kiek bent jau reikia, užtikrinant sveikatą. Supratau, tai taip pat stiprinat imunitetą ir vartojat maisto papildus. Ačiū Jums, gydytoja, už išsamius atsakymus. Buvo labai malonu pabendrauti. Malonu. Tai tikiuosi dar pakalbinsi kitą kartą. Ačiū. Dėkui.